Eurolygos atidarimo rungtynės Kaune prasidėjo Žalgirio fanų eisena. Oficialus gerbėjų klubo Žalioji Mirtis kvietė visus kartu palydėti mylimą komandą į pirmasis Eurolygos rungtynės, dainuojant ir skanduojant Kauno gatvėse. Sulaukė tokio palaikymo žalgiriečiai rungtynėms valykant sparnų. Palaikomas beveik pilnos halės, Žalgiris 71-52 sutriuškino Villeurbano Asvel klubą iš Prancūzijos. Svečiai Kauno komandai priešinosi tik pirmame kėlinyje, o jau nuo antrą Žalgiris pradėjo diktuoti savo sąlygas. Trečiame ir ketvirtame kėliniuose laikinosios sostinės ekipa tik didino savo pranašumą. 52 praleisti taškai yra geriausias Žalgirio rezultatas per 12 sezonų Eurolygoje. Matėt, kai buvom užstrigę prieš aikštės gynybą, iki šiol ne viena komanda mum tokios gynybinės sistemos nebuvo taikę ir truputį sustojom, galbūt per daug pasidavėm tolimiems metimams, kas išmušė iš vėžių, kamuolys nepasiekdavo mūsų didelių žaidėjų ir nepataikius metimų, na, zona, kaip sakant, atrodo, kad žmonių daugiau joje žaidžia. Bet sakau, vis tik tai labai gerai, kad ir jiem neleidom įmesti ir per daug sumažinti. O šiandieną be abejo labai tenkino Soliuko pagalba komandai ir matom, kaip tai yra svarbu, jeigu koks žaidėjas, kaip jūs minėjo, Dainius Žalengas šiandien galbūt taškų neįmetė, iššoko Martynas Pocius, kuris įmetė pirmos Eurolygos rungtynėse jų 16. Taip, tai reiškia, kompensavo vienas kitą, tai yra labai svarbu, jeigu kažkam nepavyko, atsirado kitas, kas panaudojo, blogai būtų, jeigu to žmogaus neatsirastų. Žalgirio klubai pergalę vedė Mantas Kalnietis, jo sąskaitoje 17 taškų, tačiau krepšininkas pataikė vos 3 tolimus metimus iš 11. 16 taškų surinko veteranas Markusas Braunas, o 15 taškų ir 3 rezultatyvius perdavimus pridėjo Eurolygoje debiutavęs Martynas Pocius. Tikrai nebuvo jos nesunkios, kaip pasakyti, vyrai 110% atidavė ir manau tik todėl mes laimėjom. Kiekvieną kartą tiek gynybų, tiek puolime turėjo Martį dantį sukandę ir tas skirtumas galbūt tikrai to neatspindė, aš manau. Pagrindinis, man atrodo, mūsų veiksnys toks ir buvo gera gynyba, nes puolime ir klaidų tokių padarėm ir ne visada laisvi pataikydavom, taip kad ta puolima netobula kompensavom tikrai gera gynyba, dėl to ir laimėjom. Prancūzų gretose ne pačiai sėkmingiausias rungtynės sužaidė lietuvis Mindaugas Ulkauskis. Krepšininkas ilgą laiką šaudė tuščiais šoviniais, o iš viso per 31 minutę pelnė tik 2 taškus ir surinko vos vieną naudingumo balą. Rezultatyviausiai SVL komandą žaidė Kertisas Boršaras, jis pelnė 20 taškų ir atkovojo 7 kamuolius. Tai visi tolimi metimai skriejo pro šoną ir nieko nepadarysi, kartais pataikė, kartais nepataikė, tai šiandien gavos, kad nepataikė. Turiu užduočių gynyboje, ką stengiamės daryti, o polyme, nu, taip gavus. Niekas nepataikėm, matot, koks žemas rezultatas ir nieko nepadarysi. Manau, gal ir jau dalis kažkoks buvo ir tikrai gal, nežinau, kokį vieną ar du tritaškus tik pataikėm. Kitas rungtynės Kauno Žalgiris žais jau po savaitės Italijoje, kur susitiks su Sienos Montepaschi komanda, kurioje rungtynėjo Kšištofas Lavrinovičius.